Mukšt. Neatsidarinėkit, bičiuliai. Kol visi yra užsidarę, sporto salės uždarytos ir kur daugelis praranda savo sveikatą, jiems liūdna, neturi ką veikti ir taip toliau, tai aš nutariau šiam laikotarpiui atviršiai padaryti variantą. Aš nutariau sustiprinti savo turimą sveikatą ir dabar aš jums parodysiu savo gym turą savotišką padarysiu. Namie pas save turiu soliuką, hantelių surinkimus, tai jau rodžiau, bet dabar vat, savo pavasarį, vasarą ir ateičiai pasipildžiau šiek tiek savo arsenalą, sakykime, visų šitų dalykų, tai jame parodysiu, ką dabar turiu įdomau savo kieme. Ir dabar žiūrėkit, kaina nesvarbi, nes čia yra viskas labai labai nebrangu ir viską galima pačiam pasidaryti, aišku, jeigu jūs gyvenat nuo savo name, tada patogu. Žiūrėkit, tiesiog paėmiau, įtempiau virvę. Kamera reikalinga virvė, tai iš jūsų, kurie užsiminėjat kovos menais, jūs tad žinot. Hop. Ir vaikštai, 1, 2, 3, 4. Padangą suradau, visiškai nemokamai padangą, ką galima padaryti su padanga. Atvertėm, oba, efektai. Peršau. Kūjį galima paimti, važiuoja kūjis, galima daužyti. Smūgį atidirbinėjai, 1, 2, kitos pusės, 1, 2, atidirbinėjai, savotiškas kardio. Sporto salėje visiškai kitai būtų įrengta, bet labai, kai yra didelis noras, viską galima įrengti ir netgi savam kieme, žiūrėkit. Jokių ten kažkokių tai super įrenginių nieko. Paprasta kriaušė. Kaina kriaušės 27 eurų, jeigu aš neklystu. Čia pritvirtinu su virve, čia pritvirtinu su diržais, kadangi čia negaliu pragręžti, čia yra betonas. Tiesiog plytą suradom, su diržu, įtempiam ir atidirbinėjai. Bam, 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 bam. Atidirbinėjai. Po to, kadangi vietos daug nėra kieme, galima pasigabinti ir kriaušę. Taigi parodysiu, ką pasigabinau, kokią kriaušę. Kad negabinti didelio maišo. Sunkus, brangesnis, daug vietos užima ir taip toliau, plus, kiek man pasakojo jau žmonės, kurie yra patyrę kovos menuose, pasakė, kad vandeninė kriaušė tausoja žymiai geriau visus sąnarius. Tai pradedant nuo riešų, užbėgiant ir alkūnių sąnariais, ir pečių sąnariais, pažiūrėkit, kiek nedaug vietos užima. Nieko nereikia gręžti, balkis yra kiekvienam name, pasigabinai, jeigu turi netgi didesnį galbūt kažkokį tai kambarį, galima netgi kambaryje pasikabinti. Šita yra didžiausia, Patershopas, linkėjimai, ačiū jums. Čia yra didžiausias dydis, yra žymiai mažesnės. Šita sveria apie 80 kg, tai žinokit, nu kiekvieną dieną ją nukabint galima būtų, jeigu name kabinot, bet būte kur nors arba kambarį. Bet šiaip pasikabinai, vėlgi, nieko nereikia gręžti, pasikabinai, šiai į lauką arba atėjai į kambarį ir pradirbinėjai. Dar. Ir viskas, atidirbinėjai. Čia ką turiu, čia jau rodžiau kadaise. Vėlgi, tiesiog pasikabinau du žiedus, galima daryti presą, bicepsą, nugarą, galima viską daryti. Čia pasikabinau turniką, labai aukštai, čia kad užšokti reikia kopečių, bet vėlgi, presas, nugarai, bicepsui, plačiai, siaurai, taip, taip, kaip norit. Taip, kad tada, bičiuli, kada pas jūs yra didžiulis noras eiti ne su visais, ne su visa avių banda, kurie praranda, žlugdo savo sveikatą, nes neturi ką veikti, čipsai, nesąmonės, Coca-Cola, alkoholis, rūkimas ir visa kita nesąmonė, deaktyvumas, galima daryti priešingai. Ir aš kiekvieną iš jūsų skatinę daryti priešingus dalykus. Visi praranda savo sveikatą, mes atvirkščiai, mes su jumis stiprinam savo sveikatą arba atvirkštinam savo sveikatą iš naujo. Bebe! Bičiuliai, Zizas Fit sveikatingumo grupė, 4,99 € per mėnesį, tenais motyvaciniai video, seminarai, receptai sveikuoliški, tenais klausimų atsakymų sesijos, tenais treniruočių video, be kriaušių, be nieko, be jokios beveik įrangos, su šokdynė, su guma, vienas kitas hanteris labai mažas, vietoj hanterio galima paimti buteliukus, pripilti vandens ir viskas ir daryti. Viskas pritaikyta namų sąlygom, viskas yra pritaikyta tam, kad dabar sėdint namie galima būtų sportuoti, stiprinti savo sveikatą ir būti ne su visa avių banda, o būti atskiroj šaly, atskiram pasaulį ir būti čiut-čiut aukštesniam lygį. Prisijunkit zizasfit.lt, du kavos puodeliai į mėnesį arba kiekvieną mėnesį video, seminarai, mokymai, klausimai, atsakymai, treniruotės ir be abejo motyvacija bei palaikymas. zizasfit.lt